Gražiausios mamulės Mū ir varnos istorijos. Ar tu mano draugė? Išaušo rytas. Saulė kilo virš tvarto. Karvės buvo ką tik pabudusios, bet dar tebesijautė mieguistos. Mamulė Mū nusižiovavo. Plast, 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 atskrido varna. Mamulė Mū apstulbo. Bet čiagi varna atskrenda iš pačios ankstybės, tarė mamulė Mū. Nesupaisysi, kada ji pasirodys, o apsisukus, žiūrėk, jau metas namo. Varna nutūpė šalia jos, ant nugaros persimetusi plastikinį maišelį. Sveika, varna, ko šįryt tokia ankstyva, pasilabino mamulė Mū. Ką čia turi? Visus savo daiktus, atsakė varna. Persikraustau čionai. Mat, noriu būti šalia savo geriausios draugės. Mamulė Mū apsidžiaugė. Čia į tvartą kaip šaunu, varna. Mes taip seniai pažįstamos, bet niekad anksčiau nesisakiusi, kad aš tavo draugė. Man be galo malonu. Kad man kas uodegą išpeštų, tik ne į tvartą. Turėjau mintyje ūkininko namą, kad galėčiau būti šalia savo draugės, paaiškino varna. Ir ji ėmė rodyti daiktus maišelyje. Buvo linksma ir pakiliai nusiteikusi. Žiūrėk, pasiėmiau savo čiužinį ir pagalvę, ant kurios parašyta varna, ir lėkštę su šakute ir šaukštu. Žadu apsigyventi kamine. Ten visada išgirsiu, kai ji mane šauks, norėdama paduoti valgio. Tada iškart atskrisiu užkąsti. Geriausia picos. Lietiniai irgi gerai. Tikiuosi, jų užpils kečupo. Ūkininko žmona? Ar tai ji tavo draugė? Pasitikslino mamulė Mū nusivylusi. Ji man vakar davė lietinį su mėsos įdaru. Ir todėl ji tavo draugė? Mano vienintelė draugė, patvirtino varna užsimerkusi. Mamulė Mū pyktelėjo. Tavo vienintelė draugė? O kaipgi aš? Juk tu turi mane. Tave, tarė varna. Bet ar tu niekad nepagalvojai, kad tai aš visada pas tave atskrendu? Tu pas mane niekada neteini. Tu juk net nežinai, kaip mano lizdas atrodo, net nesi užsukusi. Užsukčiau su malonumu, varna, bet aš juk tokia didelė. Todėl manau, kad nieko neišeis, atsiduso mamulė Mū. Varna pakilusi nutūpė ant palangės, pasiruošusi skristi. Ar tu mano draugė, varna? Paklausė mamulė Mū. Jos uodega liūdnai karojo, net ragai šiek tiek nulėpo ir skambalas netilindžiavo. Atrodė, kad varna nepastebėjo, kaip mamulė Mū nuliūdo. Tik užsimetė ant nugaros maišelį ir tiek. Jei tu pas mane niekada neužeini, tai ir aš pas tave niekada neužeisiu. Viso, tarė ji. Ir išskridusi iš tvarto, varna dingo. Mamulė Mū atsiduso ir ilgai žiūrėjo varnai pavymui. Jai buvo pikta. Jei tu pas mane neužeini, tai ir aš pas tave neužeisiu. Jei dar pasisekė, kad neužsuku į jos varnos lizdą, turbūt subyrėtų visas. Tačiau paskui ji viską gerai apgalvojo. Jai virš galvos zirzė musė. O gal ir nesubyrėtų? Sumurmėjo. Praėjo ilgoka valandėlė ir varna sugrįžo. Bet jos nuotaika jau buvo subjurusi. Sveika, varna, tarė mamulė Mū, tu sugrįžai? Man liūdna. Mū, tau liūdna? Šiandien ūkininko žmona visai negera. Nieko skanaus negavau ir dar lyti pradėjo, niršo varna.
Ir ką? Aš ten nebegyvensiu. Kamine? Atsargiai pasiteiravo mamulė Mū. Ji pakūrė krosnį. Kar! Galvą sušlapau, o užpakalį perkaitau. Varna tupėjo apipešiota, visa apgailėtina. Užpakalį perkaitai. Mū, vargšelė. Buvo karšta kaip krosnyje ir dūmai ėmė rūkti, net užsikosėjau. Varna ėmė siaubingai karkti ir kosėti. Mamulė Mū pažvelgė į varnos daiktus. Ir pagalvė susitepė, tarė ji. Kraustysiuos atgal į savo varnos lizdą, ryžtingai tarė varna. Mamulė Mū atsikrenkštė ir rimtai pasižiūrėjo į ją. Klausyk, tarė mamulė Mū. Gal kaip nors pavyks? Aišku, kad pavyks, tarė varna. Grįšiu į lizdą ir gana. Mamulė Mū atsistojo priešais varną ir pažvelgė jai į akis. Užeiti pas tave į svečius turėjau omeny, į lizdą, kad pasižiūrėčiau, kaip tavo namai atrodo. Varna pakėlė akis ir jos ilgai žiūrėjo viena į kitą. Paskui varna atmetė galvą. Na, gerai. Eikš, skrendam. Klausyk, varna, aš juk skristi nemoku. O aš moku. Viso. Plast, plast, plast. Ir varna nuskrido varnų miško link. Mamulė Mū priėjo prie ganyklos tvoros. Apsidairė, niekas jos nepastebėjo. Tada peršoko per tvorą, ramiai priėjo prie savo dviračio atremto į medį. Laimė, kad turiu dviratį. Reta karvė gali tuo pasidžiaugti. Ir ji numynė siauru žvyruotu keliuku, vingiuojančiu pro ūkininko laukus ir pievas. Mū, kaip laukiu vasaros, kai galėsime vaikštinėti po ganyklą. Žolė joje tokia skani ir gėlės tokios gražios, tarė sau mamulė Mū. Kelias vedė į varnų mišką. Mamulė Mū pasistatė dviratį ir likusį galiuką iki varnos eglės nuėjo pėsčia. Eglė buvo didžiulė ir vešli. Varnos lizdas kūpsojo pačioje viršūnėje. Mamulė Mū pradėjo kopti aukštyn. Kokia laimė, kad išmokau laipioti po medžius. Tikrai labai praverčia, kai prireikia aplankyti ką nors, kas gyvena medyje. Ji puškavo ir šniokštė. Šakos buvo tankiai suaugusios, spygliai aštrūs. Mamulė Mū beveik pasiekė viršūnę. Eglės vyravo, šakos braškėjo. Nustebę čirškė maži paukšteliai. Sveika, varna, pašaukė mamulė Mū. Pavyko, štai ir aš dviračiu atvažiavau. Varna iškišo snapą iš lizdo. Dviračiu atvažiavai? Iki pat medžio viršūnės? Ne, į medį lipte įlipau. Varna įtraukė galvą. Mamulė Mū atsisėdo ant šakos šalia lizdo ir pažvelgė į varnos namų vidų. Oi, kaip pas tave gražu, varna, sušuko mamulė Mū. Kiek daug daiktų ir net krosnis yra. O ką tu sau manei, tai aišku, ant jos verduosi valgį? Ir kriauklė, tęsė mamulė Mū, ji buvo tiesiog sužavėta. Indus joje plaunu, kartais. Ir varstotą turi. Žinoma, prie jo meistrauju, tarė varna, sukryžiuodama sparnus ant krūtinės. O kiek žvejybos reikmenų? Aš žūklės ekspertė. Še tau, mamulė Mū pakreipė galvą. Kokia lovelė, kaip jauku ir šlepetės. Ak, jauku, kar,
aš ten miegu. Mamulė Mū apžiūrėjo viską, kas tik buvo varnos lizde. Oi, žiūrėk, kiek nuotraukų ant spintos priklijuota. Čia mano nuotraukos, patenkinta tarė varna. Tai tikrai buvo jos nuotraukos. Daugybė nuotraukų, didelių ir mažų, spalvotų ir juodai baltų. Varna, kai buvo maža varnytė, varna skrydžio metu, varna neišsiritusi iš kiaušinio, varna iš profilio, varna eglės viršūnėje. Mamulė Mū atidžiai apžiūrėjo jas visas. Ir staiga kažkas jai krito į akį. Betgi Mū, o kasgi čia? Spinta. Ne, sakau, štai toje mažytėje nuotraukoje pačioje, parodė mamulė Mū. Čia šiaip nuotrauka. Varna nusuko akis. Taip, bet kas nuotraukoje? Nekantravo mamulė Mū. Karvė. Kokia karvė? Varna atsikrenkštė. Tu. O kam tu laikai mano nuotrauką ant spintos? Mamulė Mū be galo nudžiugo ir šypsodamasi žiūrėjo į varną. Iš pradžių varna tylėjo, paskui tarė labai tyliai ir labai greitai, kad tu man tinki. Negirdžiu, ką sakai, varna? Ir mamulė Mū prisidėjo kanopą prie ausies. Kad tu man tinki, tarė varna truputį garsiau, tik labai greitai. Ką? Neskubėdama dar tarė mamulė Mū. Kad tu man patinki, ar jau visai apkurtai, sena karve? Mamulė Mū išsišiepė iki ausų. Kaip gražiai pasakei, varna. Ką taip, ar jau visai apkurtai, sena karve? Ne, prieš tai, paaiškino mamulė Mū. Sutraškėjo šaka, ant kurios sėdėjo mamulė Mū. Oi, šita šaka gali ir neišlaikyti, varna. Kar, tada mano lizdas nukris. Ir aš nukrisiu, tarė mamulė Mū ir pasižiūrėjo į žemę. Iki žemės buvo labai toli. Man metas namo, rytoj pasimatysim, varna. Pažiūrėsim, ar turėsiu laiko, atsiliepė varna. Turėsi, viso, varna, atsisveikino mamulė Mū. Bet varna jau nebeišgirdo, nes buvo labai užsiėmusi prie varstoto savo lizde, pačioje varnų miško tankmėje. Per sutemas mamulė Mū dviračiu mynė namo. Raguose įsipainiojo kelio šakelės. Ji jautėsi linksma ir puikiai nusiteikusi. Tad sukūrė štai tokį eilėraštį. Jei turi tu gerą draugą, aplankyk jį nieko nelaukęs.